Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis gruodžio 16-ąją, trečiadienį, ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. COVID-19 apžvalga rajone. Eugenijus Savutis registravo želdynų įstatymo pataisas. Jonavos kultūros centro darbas karantino laikotarpiu. Įvykdytas vienas didžiausių kibernetinių informacinių išpolių Lietuvoje. COVID-19 situacijos apžvalga Jonavos rajone. Vėl registruota nauja mirtis ir virš 100 naujų susirgimų. Tarp naujai užsikrėtusių asmenų jauniausių amžius iki 9 metų, vyriausiajam virš 80. Jonavos rajone pastarosiomis dienomis fiksuota mažiau susirgimų negu Alytaus ir Panevėžio miestuose, tačiau vis dar esame sunkiausiai sergančių rajonų penketuke kartu su Kėdainių ir Pakruojo rajono savivaldybėmis. Jonavos rajone sergamumas koronavirusu per 14 dienų 100 tūkstančių gyventojų sudaro 2072,9 atvejus. Lietuvoje 1261,6. Pagal sergamumo skaičių Jonavos rajono savivaldybė vis dar trečioje vietoje iš visų 60 savivaldybių. Gruodžio 16 dienos duomenėmis Jonavos rajone per parą registruoti 108 nauji susirgimai, kai vakar buvo tik 7. Ir per parą registruoti 46 nauji pasveikimai. Iš viso šiuo metu serga 937 jonaviečiai, pasveikusiais laikomi 693 rajono gyventojai. Tarp naujai užsikrėtusių asmenų jauniausio amžius iki 9 metų, vyriausiajam virš 80. Deja, pranešta apie dar vieno kraštiečio mirtį. Gruodžio 16 duomenimis Jonavos rajone per parą nuo koronaviruso mirė vienas jonavietis ir iš viso nuo šio viruso yra mirė jau 16 asmenų. Užsikrėtusių virusų, bet mirusių nuo kitų priežasčių – vienas asmuo. Jonavos rajono savivaldybėje per vakar dieną atlikti 203 tyrimai, iš jų neigiami 111, teigiami 92, nauji teigiami 91, pakartotinai teigiami 1. Per visą laikotarpį tyrimų iš viso atlikta 20995. Atlikta unikalių tyrimų iš viso 9358 ir tai sudaro beveik 45% nuo visų tyrimų. Per visą pandemijos laikotarpį iki dabar gruodžio 16-osios Jonavos rajone patvirtinti 1647 susirgimo atvejai. Gerbiama Jurgita, na, jau sveikatos apsaugos ministerija gruodžio 16-osios rytą praneša ypatinguosius pranešimus siunčia dėl sustiprinto karantino režimo, rekomendacijas likti namuose. Ką rekomenduoja Jonavos visuomenės sveikatos biuras? Labą dieną visiems, iš tikrųjų, tai visiems gyventojams dar kartą norime priminti, kad taip, situacija vis dar yra tikrai nepalanki tiek Jonavoje, tiek ir visoje Lietuvoje ir Europos Sąjungos šalyse. Koronaviruso pandemija iš tikrųjų sparčiai plinta. Susirgimų Jonavoje turime tikrai nemažai, registruojame, analizuojame. Šis periodas ypatingai sunkus tuo, kad artėja šventės, didžiosios šventės, kuomet galime pabūti su artimaisiais, pabendrauti, susitikti. Taip pačios turbūt šilčiausios metų šventės, bet visus gyventojus iš tikrųjų norėčiau paraginti laikytis nustatytų reikalavimų, laikytis karantino režimo. Iš tikrųjų dar kartą visiems noriu priminti, kad jeigu nėra būtinybės iš tikrųjų nelankyti savo artimųjų, neiti ten, kur tikrai nederėtų eiti. Noriu tik tai priminti, kad vis dėlto Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarime dėl karantino Lietuvos Respublikos teritorijoje paskelbimo aiškiai parašyta, kad draudžiama palikti gyvenamą vietą, išskyrus jeigu vykstate į darbą, į prekybos vietą, maisto apsipirkti, kai vykstama į aptarnaujančius oro jūrų uostus, autobusų stotis, jeigu turite nekilnojamo turto objektą valdomą nusavybės teise, jeigu taip atsitiko, kad tektų vykti į laidotuvės artimo žmogaus, taip pat dėl sveikatos priežiūros būtinųjų paslaugų ir dėl kitų tikrai pagristų priežasčių jūs galite palikti savo gyvenamąją vietą. Tačiau dar kartą norime kreiptis į visus gyventojus, kad būkime sąmoningi, saugokime save, saugokime savo artimuosius, nes ši liga iš tiesų yra klastinga, ateina neperspėjus,
tad visiems norime palinkėti sveikų, gražių švenčių artimiausių žmonių rate. Turime visi išmaniuosius įrenginius, bendraukime nuotoliniu būdu ir džiaukimės tuo, ką šiandien turime, tai didžiausia savo turtą sveikatą. Tad dar kartą visus su artėjančiam šventėmis ir būkime sveiki. Seimo narys Eugenijus Sabutis ragina neskubėti priimti visiškai naujos redakcijos želdynų įstatymo pataisos. Seimo narys Eugenijus Sabutis ragina neskubėti priimti visiškai naujos redakcijos želdynų įstatymo pataisas, sukuriančias didžiulę finansinę ir administracinę naštą savivaldybėms užtikrinti jų teritorijoje esančių želdynų ir želdinių priežiūrą, tvarkymą ir inventorizavimą. Naujos nuostatos turėtų įsigalioti nuo kitų metų. Seimui svarstant naują įstatymo projektą, Sabutis pabrėžė, kad supranta visuomenės lūkesčius, tačiau tam, kad įstatymas būtų sklandžiai vykdomas, būtina numatyti tinkamą valstybės biudžeto lėšų poreikį ir aiškius finansavimo mechanizmus, nes šiuo metu savivaldybės nebus pajėgios įgyvendinti projekto reikalavimų. Susidariusiai tokiai situacijai Sabutis registravo želdynų įstatymo pataisas, kurios leistų gyventojams ir vietos savivaldai tinkamai pasiruošti siūlomiems pokyčiams. Seimo narys siūlo, kad įstatymo įsigaliojimas turėtų būti numatytas ne anksčiau kaip 2022 metų sausio 1 dieną. Kaip pastebi parlamentaras, Lietuvoje siaučiant COVID-19 virusui, savivaldybių administracijoms tenka beprecedenčiai iššūkiai, kuo greičiau ir sklandžiau suvaldyti pandemiją. Tokiu svarbiu momentu visai valstybei visiškai naujas reglamentavimas neturėtų įsigalioti, o jo įgyvendinimas ir taikymas turėtų būti atidėtas iki 2022 metų. Želdynų įstatymo projekto įlydinčių teisės aktų priėmimas numatytas dar šioje Seimo sesijoje. Karantino laikotarpį Jonavos kultūros centro kolektyvas, filialų darbuotojai ir meno vadovai ne tik organizavo nuotolinius renginius, bet ir aktyviai gilino savo žinias bei kėlė kvalifikaciją. Vyriausybė iki 21 metų sausio 31 dienos pratęsus karantiną, kultūros įstaigose, kaip ir kitose valstybės ir savivaldybių institucijose įstaigose, valstybės ir savivaldybių valdomose įmonėse bei privačiame sektoriuje, darbas organizuojamas ir klientai aptarnaujami nuotoliniu būdu, išskyrus atvejus, kai atitinkamas funkcijas būtina atlikti darbo vietoje. Karantino laikotarpiu draudžiami visi atvirose ir uždarose erdvėse viešose vietose organizuojami komerciniai ir nekomerciniai kultūros, pramogų renginiai, šventės, mugės, festivaliai ar kiti tam tikrą laiką trunkantis organizuoti žmonių susibūrimai viešoje vietoje ir iš anksto nustatytų laiku. Karantino laikotarpiu Jonavos kultūros centro kolektyvas, filialų darbuotojai ir meno vadovai ne tik organizavo nuotolinius renginius, bet ir aktyviai gilino savo žinias bei kėlė kvalifikaciją įvairiuose seminaruose, konferencijose, mokymuose. Stengtasi, kad darbuotojų profesionalumas, žinios ir įgūdžiai atlieptų kultūros centro lankytojų ir žiūrovų poreikius bei džiugintų dar kokybiškesniais renginiais ir meno mėgėjų kolektyvų veiklą. Gerbiamas direktoriau, na, nuo gruodžio 16-osios, nuo šiandien jau tos sugriežtintos karantino sąlygos, na, ypatingi irgi reikalavimai rekomendacijos ir kultūrnešiams, bet ar tai reiškia, kad kultūros centras visiškai užvėrė duris, na, ir jokių pramogų mūsų miestiečiams nesiūlo, ar darbuotojai sėdė tik tais prastovose namuose prie kompiuterių? Ar taip yra, ar ne? Ne, prastovų mes neturim, mes dirbam kaip įprasta, tik kad dirbam nuotoliniu būdu ne per seniausiai, kelios dienos, nes bet kokiu atveju renginius mums reikia aptarti, juos išvystyti, tai dabar darom susirinkimus, derinam viską per kompiuterio ekraną, o šiaip veiklos mūsų bus vykdomos. Mes, žinoma, planuojame, savo darbą dirbam, kaip to žmonės prilinksminti, kaip juos užimti, vis tiek ta kultūra, jinai svarbi, psichologiniai žmonių būkliai. Taigi turim pilną edukacijų, pilną renginių ir mūsų socialiniai tinklai tikrai ūžia nuo mūsų veiklų, filialai taip pat dirba, tam turim režisierius ir organizatorius renginių ir jie tikrai sėdi, dirba ir fantazuoja, ką čia jonaviečiam atnešti.
Na, prifantazavote mūsų kalėdinės eglutės įžiebimo šventę. Na, puikiai prifantazavote. Iš kur sėmėtės idėjų su visom vizualizacijom, su visais šviesos šou efektais ir taip toliau ir panašiai? Tai vėlgi kūrybinis procesas ir kadangi tikrai turim gudrius, kūrybingus žmonės, susėdom, pamastėm, pagalvojom, kaip mum pakeisti tą veiklą į nesibūriavimą, kaip tą padaryti nuotolinę. Manau, ta eglutės įžiebimo šventė patiko. Geriausias jos akcentas turbūt yra žibinčius. Čia vėlgi mūsų teatro režisieriaus idėja, kad truputėlį pakeisti tas niurita nuotaika, turbūt ir tas kalėdų senis ne visiems dabar jau asocijuojasi su linksmybėm. Taigi tas žibinčius, jisai neša šviesą, neša džiaugsmą. Manom, kad ta idėja pavyko. Visos projekcijos, visos šviesos vėlgi buvo išmastytos mūsų žmonių ir vėlgi džiaugiamės, kad esam vieni iš pradininkų su savo idėjom ir su įgyvendinimu. Na, tik tai reikia žiūrėti, kad niekas nepavauktų tų idėjų arba gražiuoju paskolinti. Na, bet kalbant apie socialinius tinklus, irgi teko pastebėti, jog irgi pranešė tokią informaciją, na, kad jūsų kultūrnešiai taipogi mokosi, semiasi įvairios patirties, dalyvauja seminaruose, mokymuose ir panašiai. Ar daug tokių seminarų per šį karantiną apturėjote? Taip, netgi dabar vat, šiuo metu, kiek žinau, vyksta etnokultūrinis seminaras. Dažniausiai seminarus organizuoja Lietuvos nacionalinės kultūros centras. Tai per praeitą mėnesį suorganizavo net 37 seminarus. Atskirai seminarai vyksta ir techniniam darbuotojam, scenos darbuotojam, atskirai vyksta folkloro seminarai, muzikiniai seminarai, vadovams įvairiausių temų yra. Yra lyderystės seminarai, vadovų seminarai, yra psichologiniai seminarai, kūrybiškumo seminarai, netgi sprendimų pandemijos laikotarpių seminarai, daugybė seminarų, tikrai verti dėmesio lektoriai ir daug, daug įdomių temų. Na, po tų visų seminarų dabar, na, kad ir sugriežtintos tos karantino sąlygos, na, bet vis tiek tos gražiausios metų šventės artėja, ar jau turite kažkokį tai planą slaptą, kaip pralinksninsite virtualiuoju būdu mūsų jonaviečius? Nu, tikrai nemažai darbo įdėjomės per pirmą bangą ir važinėjom po kiemus ir linksminom. Dabar tos sąlygos truputėlį dar labiau netgi sugriežtintos ir tas būriavimas, jis nu, niekaip negalimas. Tada žmonės, kai kurie atsipalaidavę, rinkdavosi tas mūsų koncerto vietas, tas šviesų šou vietas rinkdavosi. Dabar mes negalim leisti rizikuoti, todėl atsisakom šitų koncertų kiemuose ir daugiau savo visą veiklą keliam į socialinius tinklus. O kadangi laikotarpis tas kalėdinis adventas, tai mes bandom irgi prisitaikyti prie to paties. Todėl ir muziejus aktyviai dirba šito klausimu, ir mūsų etnokultūros specialistė turėsime edukacijų ir vainikų pinimo, ir šiaudinių žaisliukų gamybos edukacijas, ir tiesioginės, ir rašytas. Turėsim kūčių stalo tradicijų edukaciją, paskaitėlę, taip pat turime ir etnokultūrinių tokių koncertų parodymų. Nu, žinoma, kalėdų senelio ir kolektyvų sveikinimai. Šiemet atradom naują tokį siūlą, užkabinom, patys kuriam dainas, turim meno vadovus, kurie negali atitrūkti nuo darbo ir lygiai taip pat nori dalyvauti tam kūrybiniam procese. Tai tie mūsų vadovai rašė dainų, perfrazavo, pritaikė Jonavai. Turbūt matėt važinėjantį sunkvežimį po miestą per eglučių šventę. Tai va, ten pasirodė mūsų tie atlikėjai. Tai dabar mes lygiai taip pat su atlikėjais, nuotoliniu būdu, kūrėm tas dainas, įrašom, montuoja tas dainas ir jas transliuosim taip pat kalėdų metu. Su mumis vaizdo įrašais pasidalinsite su mūsų žiūrovais? Na kągi, dėkuoju Jums už pokalbį, linkiu gražių ramių švenčių ir smagių kūrybingų idėjų. Ačiū. Dėkui. Praėjusią savaitę buvo įvykdytas vienas didžiausių pastaraisiais metais kibernetinių informacinių išpuolių Lietuvoje. Nacionalinis kibernetinio saugumo centras šiandien praneša, kad atlikęs gruodžio 9 dienos vykdyto kibernetinio informacinio išpuolio analizę nustatė, kad išnaudojant interneto tinklalapių turinio valdymo sistemos saugumo spragą, buvo neteisėtai prisijungta prie didelio skaičiaus viešojo sektoriaus tinklalapių ir išplatintos 3 skirtingo turinio tikrovės netitinkančios naujienos, kitaip vadinamos melagienos.
Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas teigia, kad šis vyriausybių pasikeitimo išvakarėse įvykdytas kompleksinis išpolis yra vienas didžiausių ir kompleksiškiausių Lietuvoje pastaraisiais metais įvykdytų išpolių. Atliktas tyrimas rodo, kad ataka buvo vykdyta tikslingai ir jai buvo pasiruošta iš anksto. Išpolis įvyko šių metų gruodžio 9 dieną 17.21 valandomis, pasinaudojus vieno iš Lietuvos interneto tinklalapių kūrėjo saugumo spragda, vykdant prisijungimus prie tinklalapių turinio valdymo sistemų. Įvyko neteisėti prisijungimai prie 22 viešojo sektoriaus tinklalapių, kurių didžioji dalis priklauso savivaldybių administracijoms. Prisijungę piktavaliai įkėlė tris skirtingas tikrovės netitinkančias naujienas. Lenkijos diplomatas sulaikytas įvažiuojant į Lietuvą, Šiaulių oro uosto infrastruktūros modernizavimas yra feikas, karo prievolės ir komplektavimo tarnybos regioniniai padaliniai patikslina karo prievolininkų šauktinius sąrašus. Tuo pačiu metu buvo platinami suklastoti elektroniniai laiškai, imituojant krašto apsaugos ir užsienio reikalų ministerijų bei Šiaulių savivaldybės administracijos elektroninio pašto adresus. Laiškuose buvo atkartojamas melagienų turinys ir pateikiamos internetinės nuorodos į pažeistus tinklalapius. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu orų tikėtis ketvirtadienį. Ketvirtadienį išliks šilti orai. Naktį bus nuo 0 iki 5, dieną 2-7 laipsniai šilumos. Vakarinių krypčių vėjas daug kritulių netneš. Tik kai kur pakrapnos nedidelis lietus bei praplauks rūkas. Šiandien su jumis atsisveikinu ir tariu gero vakaro.